pagrindinis mūsų dalykas yra stovykla, prieš pasiruošimo stovykla Vokietijoje su jos parim partneriu Albertu ir tam taekvondo tyrimų centre prieš Europos čempionatą, nes Sankt Peterburge bus suaugusių Europos čempionatas gegužės 12-19 dienomis ir važiuojam ruoštis į Vokietiją, nes iš tikrųjų yra problema su sparing partneriais, su Vytoldas stengiasi dabar su mokslais susitvarkyti, kuo daugiau ten tų egzaminų išsilaikyti. O čempionatai kokias, ką nusitaikė esat, kokį tikslą? Tai tik į medalius, kaip medalius, minimum. Ne? Medalius, ne? Nelabai jau galėjau kažką rinktis. Tėvai atvedė šį metų, sako, eksportuok, nu, mažas vaikas, nes įdomu, muštis. Nuvedė, pradėjau sportuoti. Aišku, buvo tokio akimirko, kad nenoriu, tačiau tėvai vis tiek biški vertė. Ir po to tiesiog sportas tapo kaip narkotikas. Viskas, sergu, turiu eiti, skauda koja, vis tiek turiu eiti, vis tiek turiu kažką pavydėti. Ir jau viskas, pradėjau sportuoti, negaliu sustoti. Atostogos būna, man vis tiek norisi pasisportuoti vasarą, kai nėra treniruočio, vis tiek į sporto klubą kažką pasispardyti. O šiaip, neįsivizduoju savo gyvenimą be sporto. Kiek kartų per dieną vat, praleidė treniruotėse? Dieną turiu vieną treniruotę, kadangi mokslai. Tai viena treniruotė maždaug 2 valandas trunka vakare. Tai ateinu, sportuoju, tai maždaug 2 valandas ir paskui namo mokytis su mokslais. Gana taip įtempta. O ką studijuoji dabar? Ekonomiką. Tendencija, kad iš viso va, šita sporto šaka ir labai smarkiai progresuos dar į viršų, nes kadangi jau 19-20 metų rodo tokius rezultatus, tai šitie žmonės dar jie visas gyvenimas prieš akį. Tai iš tikrųjų va, tos tendencijos yra labai džiuginančios ir to anglo buvo ta pergalė labai plačiai viso pasaulio spaudoj. Pasaulinės federacijos tinklapė, kaip yra sensacija, pasaulinė numeris vienas. Ir svarbiausia, kad tas žmogus, jis lapkričio mėnesį šitą rezultatą padarė. Tai yra prieš 4 mėnesius. Ir dar vakar aš žiūrėjau jo šių metų startus to anglo. Tai jis US Open, kuris irgi skaitosi vienas iš tų pagrindinių pasaulio turnyrų, Las Vegas'e vyksta, jisai irgi pasiėmė aukso medalį čia prieš 4 mėnesius. Tai jūs Open suvažiuoja visos irgi pasaulio superžvaigždės ir tiesiog tas žmogus yra dabar po padidinimo stiklų ir mes pirmoje kovoje nugalim. Tai sunku apsakyti žodžiais, kas vyko, nes šitas nugalėjimas buvo ne taip, kad pavyzdžiui, jisai susitraumavo, tas, sakykime, anglis, jis negalėjo tęsti kovą, ar dar dėl kažkokių priežasčių, ar ten tiesiog buvo kova, buvo taškai, buvo išlygintas rezultatas, buvo pratesimas ir mes laimėjo, mes iki pirmo auksinio taško mes pirmitikas. Sportuoja jau daug, 14 metų, sakė, ne, treneris. Kokie tikslai tavo? Turi kažkokį tikslą, ambiciją, svajonę kažkokią? Na, iš pradžių tai neturėjau tokių tikslų, tiesiog sportavo ir viskas. Paskui vėliau, kai jau perėjau į suaugusius, dar kai galima sakyti, už jaunius dalyvau, kai patikau į rinktinę, tai tokia svajonė būtų sudalyvauti olimpiadai. Galbūt nenugalėti tenai, bet bent jau sudalyvauti, nes čia taip yra kiekvienas sportininko svajonė. Tai čia būtų tokia didelė svajonė. O iš mažesnių tai bent jau Europos čempionate laimėti prizinę vietą. Norėčiau, tai tiek būtų. Ta pergalė savaitgalį prieš Britą, didžiausias tavo laimėjimus iki šiol? Na, laimėta kova gal taip galima. Jo, be abejo, tai yra didžiausia laimėta kova, nes kiek visų daug kartų esu mūšęs su įvairiom žvaigždėm, Europos čempionais, ten kitų regionų čempionais, tai nu, jie turi daugiau patirties, amžius daro savo vis tiek ir žymiai sunkiau kovoti. Aš kaip treneris išanalizavęs visą jo patirtį, jo kovas ir jo priešininkus, ir jo galimybės, ir potencialą, realiai dabar visą Europą kalba, kad jisai vienas iš tų žmonių, kurie gali būti Europos taekvondo elite. Bet aš dar turiu savo nuomonę, kad jis dar yra per jaunas, dar reikia dirbti, dar reikia važinėti ir aš dar galvoju, kad pikas bus dar po kokių 2-3 metų.
po 2-3 metų, ne anksčiau, jo pikas. Dabar tik tai jisai pradeda lipti tais laipteliais į viršų.